Sveiki visi, atvykę į ESBART 2 YouTube kanalą, 7-ąją laidą ir labai noriu pasidžiaugti, kad pas mus svečiuose Laisva. Prisistatyk šiek tiek. Labas visiems, kurie žiūri. Prisistatyk, kas esu? Taip, prisistatyk, kaip tave galima rasti socialiniuose tinkluose, jeigu dar kažkas tavęs nežino ir šiek tiek apie save. O viešpatie, aš dabar galvojau, kaip aš apskritai Instagram'e esu užsivadinusi, nes šiaip su labai keistai pas mane yra su socialiniais tinklais, bet man atrodo, aš esu Laisva. Su nu ten yra tų raidelių. Tai va, o šiaip tai kas aš esu? Aš esu geras žmogus, aš dažniausiai taip norėčiau pradėti apie save kalbėti, bent jau taip stengiuosi būti, o šiaip tai esu žurnalistė, dainininkė, tai turbūt tokios dvi profesijos, kurios labiausiai mane lydi šiame gyvenime, kol kas. Super. Tai dabar aš, žinok, norėčiau pradėti visą mūsų podcastą nuo dovanų. Aha, rimtai? Kadangi matau tu be poštų kojų, tai atsinešiu tuoj tau. Staikmenėlė maža. Na, o dabar gali atsimerkti. Geras, kokios čia rimtai man? Taip, čia žinai, kas yra? Čia kroksai. Kroksai, esi turėjęs kada nors. Aš turiu kroksus, tiesą sakant, bet aš nemačiau tokių stiliovų kroksų. Čia tie dar įsivaizduok, net nėra lentynose uždėti, man vakar tiesiog merginos pačiai pirmai įteikė, sako, neškį podcastą, sako, aš net pati tokių norėčiau, bet dėja. Viešpatie, aš pasižadu su jais keliauti visus savo filmavimus. Labai gerai, norėjau tau žalę paimti, jei norėsi, galėsi man keis. Geras, ne, puikiai. Puikiai, gali jau demonstruoti ir dėti ant kojų, jei nori, šilčiau bus podcast'e. Po judu, aš galiu tarp, va taip, va taip, va taip, va taip, galim šnekėtis. Labai patogu ir čia. Aš jau žiauriai ačiū. Tiesą sakant, dar niekada nesu gavus iš kito žmogaus batų. Jėga, žiauriai ačiū, tikrai. Nustebinot. Labai gerai. O dabar galime pradėti. Rimčiau. Suši, mums meta iššūkį. Turime 8 sušius ir 8 padažus. Tai mums, kiekvienu atsakant klausimu, padažas aštrės ir klausimai sunkės. Ar tu priėmi šitą iššūkį? Matos iš mano akių baimė. Biški. Bet aš priėmiu iššūkį. Priėmi. Žiūrėsim, kaip seksis, jeigu ką vaistų, kokio nors ten pagalbos turit, ar ne? Yra mygtukas, kur gali paspaust, kai jau... Jo, gerai. Parūpinsim. Tai gerai, dabar pirmiausiai ir norėsiu pradėti, jeigu tu esi pasiruošusi, nuo fanų klausimų. 4 bus klausimai fanų, o 4 mano asmeniniai. Puikiai. Tinka? Tinka. Pradedam. Pirmasis fanės klausimas. Austėja tavęs klausia, kaip kilo toks pavadinimas Laisva? Laisva? Ar Laisva? Kirtis ant Laisva. Gerai, bet nelaisva? Nelaisva, bet Laisva tai yra toksai, kaip čia, papasakosiu, sena labai istorija. Aš tiesiog, kai buvau dar labai labai jauna, viso labo 19 metų, tai čia tikrai labai jauna. Labai jauna. Buvo toksai realybės šou, kelias į žvaigždės. Taip, iš ten tave ir pamenu. Nu tai va, tai ir tada esmė buvo tokia, kad aš dalyvavau jau trečiame projekte ir žodžiu, Donata aš būti negalėjau. Donata, kas nežino, tai yra mano vardas, kuris yra mano paso, taip. Mano pase įrašytas, oficialus, bet aš Donata negalėjau būti, nes buvo prieš tai tokia ryža mergaitė Donata. Aha. Tai va, ir tada prodiuseriai manęs paklausė, kaip tu norėtum, kad mes tave vadintumėm ir buvo labai daug bandymų sugalvoti, ten Dona, Donatella, Donse, nu tokių visokiausių, aha, kurie nu, visiškai nelipo. Nelipo, ne. Ne, ir tada kažkas tiesiog prabėgom paklausė, sako, koks tavo mamos vardas. Ir aš pasakiau, kad mano mamos vardas yra Laisva. Ir jie labai taip nustebo, koks, sako, Laisva. Ir jie sako, klausyko, jeigu mes tave vadintumėm Laisva, tu atsilieptum. Sakau, jo, kodėlgi ne, žinai. Tai va, tai taip gavosi, kad mane pradėjo vadinti Laisva. Ir dabar tas mano kaip ir pseudonimas yra antiek, vadinkim taip, išplitęs, kad mane turbūt tikruoju vardu vadina tik tai artimiausi žmonės. Tai turbūt mama, tėtis, broliai, o šiaip visi Laisva, kaip vat, visi ir kiti žino. Geras, aš galvoju, kad čia tikrai pravardė, ne vardas. Čia yra vardas ir mano mama kartais juokiasi, kad aš ją turėčiau mokėti honorarą už tai, kad aš jos vardą naudoju. Nemokė? Ne. Kitai padedu. Bet mamai gali linkėjimus. Mama linkėjimai. Tai va, tai, bet aš labai džiaugiuosi. Tiesą sakant, prilipo, jis man taip prilipo, kad aš jį tikrai be galo myliu ir tiesą sakant, sakau, aš labai džiaugiuosi, kai žmonės mane ir vadina Laisva, nes nu, toksai jau visiškai susitapatino su manim ir man kažkaip patinka Laisva, tai Laisva tokia, nevaržoma. Bet visiškai va tu.
Jo, labai skanus sušis, noriu pasakyti. Ir labai neaštrus kol kas padažas. Tai gerai, nes čia dar tik pirmas padažas, pirmas lengvas klausimas. Dar laukia visi septyni. Labai gerai. Labai skanu. Man irgi labai patiko. Labai geras. Geras padažas. Jo, tu viską gali kaip nori. Aš dar nieko nevalgiu, tai čia man ir pietus, ir pusryčiai, ir vakarienį viskas viename. Labai gerai. Čia pertrauką turi pavalgymui kada nors, ar bėgime visada? Visada bėgime. Nu kaip, įvairių dienų būna, bet šiaip principe, tai kaip nukrenta kažkoks laikas. Tai jeigu ne tavo šiandieną vaišės, tai turbūt būčiau valgiusi pirmą kartą kokią, nu, trečią dienos, tai žodžiu, jeigu mes dabar turim ten, tarkim, kokią ten dešimtą rytą, nu, tai va, pirmas turbūt valgymas būtų kokia trečia. Tai va, todėl tokia gera figūra. Kitas sekėjas Ersamis klausia tavęs. Trys pliusai ir trys minusai dirbant žurnalisto darbą. Trys pliusai ir trys minusai. Tai pliusai... Gal aš nuo minusų pradėsiu. Gerai. Minusas yra turbūt pats esminis, tai kad tu dažniausiai nesilaukiamas svečiuose pas kažką. Nes dažniausiai mes žurnalistai esam tie žmonės, kurie rodom ne tik gražias istorijas, bet rodom ir tas tokias nepatogias. Taip. Tai dėl to mes ne visada būnam laukiami. Tai sakyčiau, ne visada būna ir tos reakcijos labai malonios, nes tu kitą kartą, nu pavyzdžiui, tarkim, tenka man Seimo koridoriuose lakstyti ir būna įvairiausių nepatogių klausimų, tai tu gauni ir tokių ir, nu kaip čia pasakyti, konkrečių atsakymų, pavyzdžiui, gali būti netgi pasiūstas ant kelių raidžių, kas tau kaip žmogui vis tiek yra nelabai malonu. Nelabai. Tai va, tai būna labai įvairių tų situacijų, kada tu žmogiškai turi kitą kartą išgyventi ir, nu, kažkaip aš toks apskritai esu žmogus, kur aš stengiuosi visą laiką būti mandagi, kiek įmanoma, tai kai gauni kažkokį tokį piktesnį, griežtesnį žodį, tu turi toksai, bet vėl, čia yra, kaip čia pasakyti, nenoriu, kad dabar nuskambėtų taip, kad aš čia pergyvenu, bet tiesiog vis tiek tai yra žmogiškai nemalonu. Taip. Tai va, tai sakykim, tai, kad tu ne visada esi laukiamas, tada būna tokių situacijų, kadangi mano atvejs yra toksai, kad aš esu ir vienoje, ir kitoje barikados pusėje. Tai reiškia, aš esu ir žurnalistė, ir tam tikra prasme, ir žinoma žmogus kaip po dainininkė. Taip. Tai man kartais tenka kalbinti, pavyzdžiui, nu, savo pažįstamus kolegas, ar ne? Ir kadangi esu ir žurnalistė, tai dažnai gaunu velnių ir, pavyzdžiui, ten nepatinka koks reportažas ir tada man skambina ir sako, laisva, daugiau gyvenime tau niekada nekalbėsiu, nes tu ten mane parodė taip ir taip. Aha. Nors aš ten gal tikrai neturėdama jokių piktų kėslių, tai va tas yra toks irgi nelabai kartais malonus dalykas, nors dabar jau per kurį laiką tai stengiuosi atsiriboti ir jeigu matau, kad tai yra tarkim, tikrai man svarbus žmogus, brangus žmogus, tai jeigu matau, kad tikrai bus kažkokių kuriozinių situacijų, kurios gali vat, įnešti kažkokį neiškumą, tai aš tada stengiuosi atsiriboti ir sakau, aišku, to žmogaus aš geriau nekalbinsiu ir nesivelsiu, žinai. O daugiau, tai galvoju, turbūt tik tai pliusai. Aš kažkaip net galvoju, net turbūt tų trijų minusų neįvardinsiu, nes šiaip iš esmės man, matot, kaip yra, gal kažkam ta žurnalisto darbas atrodys pats baisiausias pasaulyje, bet aš matau labai daug privalumų dėl to, kad aš pati ir save realizuoju. Taip. Mano darbas nėra monotoniškas. Tu nesėdi ofise nuo 8 iki 5. Tu bendrauji su pačiais įvairiausiais žmonėmis, susipažįsti su įvairiausiais žmonėmis, plėti pažintis. Tam tikra prasme įdomu, tai yra kūrybinis darbas, nes daug kas įsivaizduoja, kad žurnalistas atvažiavo, palaikė mikrofoną ir parvažiavo, padėjo ir tom ir pasibaigė. Ne, į žurnalisto darbą eina labai daug niuansų, pavyzdžiui, ten tu turi iššifruoti medžiagą, tu turi parašyti tekstą, tu turi sėdėti montažinėje, visa tai eina į mano kaip žurnalistės darbą. Tai reiškia, tu viską ir darai? Taip, mes kiekvienas prižiūrim savo darbą, galima sakyti, taip, mes turim redaktorių, nuostabų žmogų, dalininkai linkėjimai, kuris taip, kurio, kaip čia yra ta tokia paskutiniai taškai sudedami, bet vis tiek tu kaip žurnalistas, tu turi prižiūrėti, pavyzdžiui, būna, kad tu nufilmuoji reportažą ir jam trūksta medžiagos. Tai tada tu turi pagelbėti montuotojams, surinkti, važiuoti, filmuoti. Nu, čia yra toks kaip puzlė, žinai, žaidimas, kur tu iš gabaliukų turi sudėlioti, kad jisai būtų geras, kad jį būtų galima atiduoti eterį. Tai aš tame matau labai daug kūrybos, labai daug potencialų ir be to temos gali būti pačios įvairiausios. Nu, šiuo atveju man pasisekė, aš dirbu laidoje Kakadu, tai mūsų laida yra tokia, kad mes darom apie, nu, tarsi, mūsų temos yra pačios įvairiausios. Tai gali būti nuo, nežinau, eilinio žmogelio gatvėje, kuris, pavyzdžiui, skūsis apie tai, kad jis neišgyvena. Ir mes turim mūsų grandų žvaigždės, kurie, nežinau, didžiuojasi savo prašmatiniu gyvenimu, dalyjasi savo sėkmės istorijomis. Tai vieną dieną tu gali verkti
su pašnekovu, kitą dieną tu gali džiaugtis ir pavydėti jo gero gyvenimo. Tai sakau, čia toks kaip kiekvieną dieną kaip atversta knyga. Tai žodžiu, tu vieno scenarijaus neturi tą kiekvieną dieną kaip taip, naujieną. Tai kaip visiškai, dieną kaip ne? Naujieną. Tai už tai man labai įdomu dirbti savo darbą. Aš visą gyvenimą svajojau turėti darbą, į kurį aš važiuočiau kaip į šventę. Man vis laiką atrodydavo, kad aš noriu turėti tokį, nu, kad nereiktų vergaut, kad nereiktų vargti. Taip, vargo ir to, kaip čia pasakyti, yra, taip, jis nėra lengvas darbas, bet man jis patinka. Aš kažkaip galiu jį dirbti. Nors beje, esu turėjus kolegų, kurie, pavyzdžiui, padirbo tam tokiam amplua ir jie sakė, ne, tai ne man, pavyzdžiui. Ne kiekvienas galėtų pavežti. Ne. Tu juk kiekvieną dieną turi būti su nuotaika, visada pasidažęs, pasitempus, taip, pasimiegojus. Ir vėl, ir ne tik, kad geros nuotaikos, jo. Bet kartais, pavyzdžiui, yra žmonių, kurie tiesiog, pavyzdžiui, negali užduoti klausimo, žiūrint akis į akį žmogui, pavyzdžiui, kiek tu milijonų esi pavogęs, arba kiek tu mokesčių esi nuslėpęs. Bet ir tą tenka padaryti, jo. Tai ne visi va tą irgi, kaip čia sugeba... išgyventi. Nu, aš tai tokia kažkaip žiūriu kaip į darbą, žiūriu, kad to reikia man paklausti ir aš laiką sakau, nepykit, mielas pašnekovė, bet aš negaliu nepaklausti, o tada jau tą reakciją žiūrim, kaip jisai sureaguoja. Geras. Tai įdomu. Tai gerai, o vis dėlto sutrumpinus galėtum pasakyti 3 minusus ir 3 pliusus, arba bent kažkiek minusų ir pliusų, taip trumpai žodžiais. Taip, tai pliusai, gerai, nu pavardinkim, tai pliusai, nemonotoniškas darbas, dar vienas pliusas, noriu sakyti, vėl įdomus darbas, nu tai yra, kad nelimituotas laikas, kad nereikia nuo 8 iki 5 dirbti, aš tokio darbo esu dirbus ir žinau, kad tikrai ne man. Tai matau, kad akis išsipūtė mano mylimos vedėjos. Skanu, viskas gerai. Aš iš šitą dažau, ne? Ok, tai va, ir tada, kad... Nu, jie lėkštutė radau. Kad pašnekovų, tarsi, kad ta kaita, ta prasme, kad tu su kiekvieną dieną nežinai, ką tu sutiksi, su ko tu susipažinsi. Va, o minusai tai tada tai tokie, kad tu kartais esi engiamas, keiksnojamas, kad turi, tu kaip čia, kad kartais grįžti namo ir tau skauda galvą nuo išsakytų minčių irgi, ta prasme, sveikatos prasme, ta prasme, pagadini nemažai nervų. Tikrai to yra. Kaip vakar sakyti, tu visą save atiduodi. Jei dar ir grįžti biški kominę. Tai man yra taip buvę dabar vat, visai nesenai prieš 2 dienas grįžau, aš net kojų fiziškai nesugebėjau panešti, tarsi man taip skaudėjo kojų padus, nes mes visą laiką lakstėm. Tarsi nuo ryto iki vakaro buvo lakstymas, bėgiojimas, nu, žodžiu, fiziškai. Žodžiu, kartais fiziškai net ne visada gali atlaikyti to krūvio, dėl to, kad nu, jo būna tikrai nemažai. O namo parsinešė visas tas emocijas kaip ten? Namo? Aš po čepsės, aš labai mėgstu garsiai valgyti. Tai gerai, čia šefui komplimentai. Labai skanu. Aš irgi naują lėkštutę atradau. Aš dar biškai padažysiu, nes labai skanu. Tai žodžiu, geras. Esmė yra tokia, kad stengiuosi neparsinešti. Būna, kažkaip būna, kad kažkokiam istorijom pasidalini, bet vis tiek tu kaip čia, nesinori apkrauti namiškių. Ir kažkaip, nežinau, ne, turbūt mes, matai kaip yra, mes visą dieną tiek išsišnekam su žmonėm, kad jau namo grįžus norisi, nežinau, ramybės, norisi tokio kažkokio tai tokio pabuvimo su savimi žodžiu, tai tokių labai daug temų nenešu į šeimą, nes, na, kam ten juos erzinti, nervuoti, ar tam kaip tik, nežinau, pritempinėti prie kažkokių. Tai žodžiu, darbą palieki darbe, o šeima jau vyksta, šeima ir leidė savo palsėti namie. Čia mangus jaučiu. Ką tu jauči? Jaučiu. Mangus turbūt, jo, bet labai skanu. Pasiflorai arba mangai? Man to mangai, nesaldu. Aš tokia nesu didelė ekspertė, aš visą laiką sakau taip skanu ar neskanu. Nu ir gerai, nu, man irgi šitas patiko. Bet labai geras. Labai. Įdomesnis klausimas, kuris mane irgi prajuokino. Simona tavęs klausė, kokių paauglystėje nesąmonių esi iškrėtusi? O viešpatie, aš buvau geras vaikas. Net jokiuosi, nesąmonių, paauglystėje. Nu, tokių, žinai, crazy, kažkokių zbitkų. Nu, juk tu kaime gyvenai, ne? Aš kaimo jo vaikas esu ir dabar galvoju tokių zbitkų. Matai, mano tėvai buvo gan griežti ir aš tokia buvau visą laiką labai tokia pareiginga ir labai jau stengdavausi tėvų nenuvilti. Bet aišku, tokių būdavo, gal sugrįžčiau tai, kad aš prisimenu, kad kai buvau paauglė, prasidėjo pas mus miestelėje vykdavo šokiai, tokios diskotekos. Į kurias manęs mama kažkaip nenorėdavo leisti, nes nežinau, jai gal atrodydavo, kad nesaugu, tai oi, visko yra, o žinai, o kai, nu dabar nežinau, ar galima tai pasakoti, ar ne čia pas tave, visko galima pasakoti, o žinai, kaip jaunimėlis, mesgi ten ir kokio, tada žinau, buvo tik atsiradęs miksiukas, kur norėjosi šiek tiek jau paragauti, nu žodžiu, biški žalingų įpratį turėjom jaunimas.
Tai va, tai tikrai to neskatinu, bet... Bet jo, visko būdavo ir žinai, tada namo reikia grįžti ir kažkaip reikia prisiduoti tėvam, kad tu esi tadadam, lyg niekur nieko. Tai yra tokių gal buvę niuansų, bet mes kažkaip su, aš mato, turiu dar broliai dvynį, tai mes vienas kitą užstodavom. Bet jūs idealus? Nu, ne idealus, nes berniuks ir mergaitė, tai jau ne. Bet jau labai panašus. Ne, žinok, nepasakyčiau, tiesą sakant, gal kai buvom ten labai maži, tai gal kažkiek to panašumo daugiau dabar, tai man atrodo, kad tiesiog, jeigu tu pamatytum mano brolį, sakytum, nu jo, gal ir kaip brolis, bet kad dvynys gal nelabai, nors tarp mūsų viso labo 10 minučių skirtumas. Tai va, pirmesnis? Aš pirmesnė, jisai toksai visą laiką, nu tokia jo. Tai va, bet šiaip tai aš galvoju tokių, va, bandau dabar prisiminti, jau kai labai vaikas buvo, aš prisimenu, esu padegus, mes su broliu kažkaip sugebėjom padegti netyčia, vėl, matai kokias baisios istorijos, padegti virtuvinę spintelę, kažkaip sugebėjom padegti, bet aš, pavyzdžiui, nesu užfiksavus, kad aš būčiau ten kažkaip braukus degtuką, bet aš tik prisimenu tą patį faktą, kad grįžta tėvai pamišę visi dėl to, kad jau pilna virtuvė dūmų, nu ir ten kažkaip gesino, ieškojo židinio, žinau, kad ten iki nelaimės ten buvo vos ten viena akimirka, o daugiau tai gal, ai, va, prisimenu, kaip gavau nuo mamos labai velnių. Irgi čia jau paauglystė, kadangi pas mus miestelėje kaime nebūdavo ten kažkokių labai daug veiklų, tai jau kai vaikinai mūsų kompanijos draugai, jau kai išsilaikė teisės, nu tai kiek čia nuo 18 metų nebuvo galima. Tai mūsų tokie praleidimo laikas būdavo, kad mes susirenkam pas kažką į automobilį, žodžiu, aikštelėje ir ten šnekučiuojamės, ten dalinamės istorijomis. Ir prisimenu, kad vienas iš draugų sako, davai varom į Rygą. Ta prasme, o ten buvo, nežinau, 11 valandą vakaro, žinai, ir mes taip sakom, davai varom, žinai. Ir mes išvarom į tą Rygą ir normalu, kad jau kelionė kitos Rygos užtrunka. Nu, tarkim, ten. Tada dar ten prasiėjom, tada dar kol grįžom, žodžiu, kad mes jau kai grįžinėjom, aš matau, kad man skambina mama, normalu, kad paklaus, kur mes esam apskritai, ir aš suprantu, kad jeigu aš jai pakelsiu, tai jau yra skandalas, nes mes jau tiesiog nebesam namie, kada mes jau turėjom būti, ir aš gal geriau nieko nesiaiškinsiu, ir tiesiog jau kai grįšiu, tai jau sulauksiu to viso piktumo. Jo, bet kai grįžom... Tai padingo vaikas. Jo, tai nu, aš čia, man atrodo, gal ten rašiau žinutę, kad su manim viskas yra gerai ir viskas tvarkoje, bet jai tiesiog jau to, bet jai to jau nebeužteko, tiesiog buvo pažiestos taisyklės. Nu ir tada žinau, kad buvo šiek tiek, jeigu Rygoje buvo labai linksma, tai grįžus po to buvo labai negerai. Žinai, kaip sako, dieną juokies žengi, vakare verksi. Tai vat, biški paverkiau, nes mano mama jinai tokį, vat kas man galėdavo to liaudiškai sakant grūzo suteikti, tai mama man tikrai mokėtų. Tarsi, ten nebūdavo jokių kažkokių bausmių, tiesiog jinai savo žodžiai sugebėdavo mane taip, kaip čia, paveikti, kad aš tikrai suprasdavau, kad negerai padariau ir galbūt galėjau, žodžiu, būti geresnis vaikas toj situacijoje. Esu gavus diržo, o iš radijos laido, man mama yra tvostelėjus. Todėl dabar tenka irgi radijoje pasmaidėm. Bet esu, nu, tam tikrą prasme, aš ją suprantu, aš jau ją buvau privedus dėl to, kad aš lankiau muzikos mokyklą. Ir čia irgi yra labai istorija tokia pamokanti. Aš visiems tėvam, jeigu kas žiūrė šitą podcastą. Aš manau, kad yra tikrai tokio. Tai noriu patarimą pasakyti, kad tikrai iš savo asmeninės patirties aš lankiau muzikos mokyklą. Ir aš tiesiog nebuvau labai talentingas vaikas, nu kaip čia, dainuot man visada patiko, bet be dainavimo yra ir daugiau ten visokiausių niuansų, solfedis ir blablabla. Tai mano ten ta klausa tikrai nebuvo stebuklinga ir tikrai buvo dalykų, kurie man nelabai sekdavosi, o aš būdavau tokia, kad aš, jeigu turiu stresinę situaciją, aš geriau juos vengsiu. Ir taip susidarė toks dalykas, kad aš tiesiog nusprendžiau, kad aš geriau nebelankysiu muzikos mokyklos. Bet tėvam, nu, man nepatogu buvo sakyti, kad aš, nu, kaip čia, nenoriu lankyti dėl to, kad žinau, kad jie, nu, nesutiks, kad nelankyčiau. Tai žodžiu, aš darydavau taip, iš savo miestelio važiuodavau į Jurbarką, nes ten buvo mano muzikos mokykla, aš ten tiesiog prastumdavau laiką, nu tiesiog, nežinau, vaikščiodavau gatvėmis, sėdėdavau ant soliuko, mėgavausi gyvenimu tokiu, vat. Ir tada tiesiog prastumdavau tą laiką ir grįždavau namo. Ir visiems atrodė, kad čia yra, nu, taip, viskas gerai, bet kai praėjo ten koks geras mėnesis, aš tiesiog nesuvokiau, kad mokytojai paskambins tėvam ir paklaus, kas su ta laisva, dar tuo metu Donata yra negerai, gal serga, kodėl tiek laiko jos nėra. Ir aš prisimenu, grįžtu iš tos nevatai muzikos mokyklos ir jau mano mama man sako, einam pasikalbėti. Nu, tada pasikalbėjom, jo. Tai aš tiesiog čia rezume visos šitos istorijos yra tokie, kad aš tikrai nieko blogo nedariau. Gink dieve, ten nebuvo jokių blogų kompanijų, nebuvo kažkokių blogų dalykų. Aš tiesiog, kaip čia,
nenorėjau lankyti mokyklos, nenorėjau nuvilti tėvų, dėl to, ta prasme, tiesiog leidau laiką viena, kažkur sėdėdama ir dėl to visą laiką sakau tėvam, kad neverstų savo vaikų, nesvarbu, ar liko metai, ar du, tiesiog reiktų pasigilinti vaiko būseną, ar jis tikrai nesikankina darydamas vienokius ar kitokius dalykus, nes tai tikrai labai gali sutraumuoti. Tai aš neslėpsiu, man tokie, vat, matai, aš apie tai kalbu, man dar yra įstrigę, tai akivaizdu, kad aš pergyvenau. Labai pergyvenau dėl to, kad tėvai neteisingai apie mane galvojo, pergyvenau dėl to, kad buvau nubausta, nors aš tiesiog norėjau gero savo. Jo. Tai va, tai dėl to aš ir pati savo vaiko, pavyzdžiui, neverčiu daryti jokių dalykų, jeigu matau, nu, tai nereiškia lengvabūdiškai žiūrėti tos dalykus, bet jeigu matau, kad tikrai nėra noro, nėra susidomėjimo, o tas noras tik labiau yra iš manęs, tai čia jau stabdau visus reikalus ir sakau, gerai, žiūrėk, pagalvokim, kur tu norėtum būti, žodžiu, geriau leiskim vaikam išbandyti daugiau skirtingų profesijų ir specifikų, gal kažkur kitur jie save atras, tai vat neverskim niekada. Teisingai, nes daugelis tikrai tėvų prikiša vaikams savo, kaip ten sako, neužbaigtus siekius, svajonės, jiems nepasisekė, galbūt jam pasiseks ir jo. Nu, matai, mano atveju tai buvo tas, kad, žinai, buvo ten, aš buvau, man atrodo, 5 metus atlankius, man ten buvo likę vos ne paskutiniai metai ir tėvam jau buvo sunku suvokti, kaip aš čia dabar nepabaigsiu. Nu, bet aš taip ir nepabaigiau, beje. Paskui vis nepabaigiai? Aš tada, žinok, vis tiek, nu, iš kažkaip ten... Neprisimenu, kaip ten baigėsi, bet kad nepabaigiau. Turiu nebaigtą... Nebaigtų reikalų, turi. Nebaigtą muzikos mokyklą, nu bet... Auksiukas papuoštas. Auksiukas toks. Apsurkšta. Tai už tuos nebaigtus reikalus, paragavom šiek tiek jau trečio klausimo, aštresnė. Gerai, aš žiūriu. Ką reiškia? Ką reiškia? Aštriau. Pakabink daugiau, jei tau trūks. Na. Šitas jau gomurį šildo. Jau šitas taip. Jaučiu, kaip tvinksėt pradėjo. Oi, tai čia dar neturėtų. Ne, o man toks jau biškį liežuviukas tokia nam tink tink. Čia tau už nebaigtus reikalus. Už nebaigtus reikalus, bet šiaip skandus. Šitas geras, šiaip tai šitam. Aš nesu ko vilgičiau, dar su kokiu čipsu tokiu, žinai, kur. Bet šiaip geras. Jis paneša tą aštrumą, reiškias. Bet geras. Jis toks švelniai. O čia koks, tu esi ekspertė aštrumo šiaip jau? Aštrumo ekspertė, taip. Tai šitas, čia 10 balų sistemai, kiek? Oi, čia kokie 2. Jo, jinai tikrai paneša, man jau tvinksi, taip jinai paneša. Čia 2 kokie, jo, 3. Bet skanu. Bet geras. Laukiam kitą klausimą. Laukiam. Gerai. Čia tas rimtesnis klausimas, nežinau, net ar slaptas, bet tebūnie. Tavęs klausia, kaip tu vertini savo vyrą? Tai gal gerai, jeigu mano vyras. Jeigu tavo vyras gerai. Taip, kaip... Bet jūsų gyvenime buvo daug visko, kaip tu jį vertini. Tai vertinu, ne, tai pradėkime nuo to, kad toks labai abstraktus klausimas, kaip aš vertinu savo vyrą, tai kaip vyrą, tai aš jį vertinu gerai, nes aš jį pasirinkau, aš su juo gyvenu, su juo sukūriau šeimą, su juo susilaukiau vaikų, tai akivaizdu, kad tai, nu kaip čia, tai nebuvo kažkoks vienos nakties ar ten trumpalaikis romanas. Tai va, nes mes jau kartu, šiais metais, kaip tik balandžio 18 dieną bus 10 metų kartu, tai aš skaitau, kad... Tai aš skaitau, kad neblogai, bet aš suprantu, klausimas jo toksai, bet aš suprantu, ką norėjo paklausti, kad aš neslėpiu ir net nėra ko slėpti, jau čia visa Lietuva aptarus, kad mano vyras teistas, ar ne, žmogus. Ir ta jo tokia reputacija, jo, jinai tam tikra prasme man ne tai, kad iš vienos pusės ir padėjo, iš kitos pusės ir skaudėjo, va taip pasakysiu. Dėl to, kad žmonės... sužinoja, kas yra mano, tuo metu dar jis nebuvo mano vyras, kas yra mano antra pusė, jie tokie yra, nu kaip, visuomenė yra tokie, kurie, nu kaip čia, negalvoja, ką kalba ir dažniausiai sako tas, kas jiems atrodo, kas jiems turbūt atrodo teisinga ir nesvarbu, kad kitą žmogų gali skaudinti. Tai sakykime taip, kad mano vyro istorija mane stipriai labai, kaip čia, skaudino ir ne viena ašara buvo išlieta, nes aš iki šiol nesupratau, koks skirtumas ir kieno reikalas, su kuo aš gyvenu. Aš niekada neteisinau savo vyro nusikaltimų padarytų, niekada nesakiau, kad yra gerai daryti nusikaltimus, nusižengti įstatymams, niekada to neliaupsinau ir niekada to ir nedarysiu, bet man atrodo, kad tai
yra mano asmeninis reikalas, su kuo aš gyvenu ir man tiesiog kartais keista, kodėl tada anksčiau nesidomėjo niekas. Žinai, kaip yra, čia yra tam tikros, matai, žaidimo taisyklės. Aš esu daugiau mažiau žinomas žmogus ir aš suprantu, kad jeigu mano vyras būtų eilinis, koks nors aš dabar gimdėvę nenoriu įžeisti jokios kitos profesijos. Bet jeigu mano vyras būtų paprastas eilinis, nežinau, vadybininkas, santechnikas, dar kažkas, tai statybininkas, tai jis būtų turbūt niekam per daug neįdomus. Ta prasme, nes tai yra tiesiog eilinis gyvenimas. Bet kai šalia tavęs atsidūrė toksai drama. Su jo drama, tada visiems yra įdomu, tada įdomu plakti liežuviais. Aišku, atsiranda žmonių, kuriems taip, galbūt mano vyras yra padaręs kažką negero, ar ne, ir tada yra tų tokių įsiskaudinusių žmonių, kurie tada taip per mane, jie tada bando... kaip čia pasakyt, išlieti savo kažkokius tai nepasitenkinimus. Tai jo, tai buvo etapas, kad aš buvau toksai sugertukas visame kame visko. Ir žmonių, kurie manęs nepažįsta, ir žmonių, kurie galbūt pažįsta mano vyrą. Tai žodžiu, aš buvau tas toksai, nu vat, pagrindinė ašis, per kurią buvo galima atsigroti. Tai va, bet dabar, pavyzdžiui, kai praėjo tikrai nemažai metų, tai man tiesą sakant, taip vienodai šviečia, ką kas kalba, ką kas šneka. Aš žinau, kaip yra, aš žinau, kad man yra žinot, aš visą laiką sakau, aš sakydavau taip, kad aš vyrą renkuosi ne pagal specialybę, aš vyro nesirinkau pagal kiek jisai uždirba. Aš visą laiką sakiau, kad jeigu aš pamilsiu vyrą, tai aš galiu gyventi 16 kvadratų butelėje, kept kotletus, svarbu, kad mes esam laimingi. Tai vat aš rinkausi, aš, man patiko, man gera buvo su to žmogumi ir aš nusprendžiau, kad aš noriu, kad tas gėris tęstusi. Jeigu man būtų buvę blogai, aš turbūt nebūčiau pasirinkus gyventi kartu, tai va, tai čia tokia, bet sakau, bet kas liečia ten tuos niuansus, tai taip, aš niekada nesididžiavau ir tai yra didžiulė gėda, tiesą sakant, mano šeimoje nebuvo nei vieno teisto žmogaus, mano draugų tarpe nebuvo nei vieno teisto žmogaus, tai man tikrai, kaip čia reikėjo, kaip per tokį, žinai, nu, kaip aš dabar vat atsuku tą plokštelę, tai aš galvoju, kaip filmą kokį pažiūrėjus gerą, nes man kitą kartą sunku supras, kad su manim buvo tam tikros tos situacijos, aš kaip sakau, yra be galo nemalonu, kai išeina, tarkim, tam pačiam, tose pačiuose portaluose straipsniai, su antraštėmis laisvos, ten vyras, ten toks yra noks. Ir laisvos. Jo, taigi yra labai, žinai, daug kas sako, kad aš neimu į galvą, aš taip pažymu, man nėra malonu, niekam nėra malonu, kai ant tavęs ten rašo, kad tu ten esi durna, pažiūrėk, kad tu čia įsirinkai, nu žodžiu, vis tiek tu... Sprendžiau už tave. Ir tai jo, ir tai skaudina, tai tikrai skaudina, bet sakau, bet dabar kažkaip jau gal ir sakau, jau su tuo, nu kaip, jau man atrodo, kad žmonėm gal šiek tiek ir atsibodo, aišku, yra tų tokių nepaliaujančių, kurie vis tiek dar turi. Žinok, aš būčiau nelietu šitos temos. Bet? Bet čia sekėjai tavęs klausė šitų keturių klausimų. Tai va, tai aš, bet aš, kai mes su tavim kalbėjom, ką mes, kokias temas mes galim liesti, aš buvau visiškai, matai, aš esu toks žmogus, kad aš nieko neslėpiu, žinai, kai tu nieko neslėpi, kai tu atvirai kalbi, tai man atrodo, kad dėl to aš ir sakiau, kad mes galim kalbėti apie bet ką, tai įeina ir mano vyro visa situacija ir istorija. Tai aš tiesiog sakau, nėra kom didžiuotis, bet aš žodžiu, nesididžiuoju vyro praeitimi, bet aš didžiuojuosi mūsų dabartimi. Mes, sakau, jau 10 metų kartu, mes turim patį nuostabiausią sūnų pasaulyje, tai aš esu laiminga, tai ko jie nesidžiuoju. Kiek mano sūnui 8 metai. Super. O 10 metų, žinai, kokios čia vestuvės bus vadinamos būna gimedinės? Aš tokia nesu labai. Aš tik žinau, kokie mūsų horoskopo ženklai suderinamumą. Supratau. Jo, bet ne. Bet 10-metį skamba gražiai. Neblogai. Tai va, sveikinu. Aš nenuostabi moteris. Nuostabi. Nuostabi. Ne kiekviena, manau, tiek pakeltų ir savo kailių tiek ištvertų ir dar sveikų protų. Šitaip gražiai atsiskleistų, matai, o neliktų tame. Jo, ir matai, dar aš nesakau, kad visos, bet šiaip dabar yra toks labai materialus pasaulis, labai dažnai, pavyzdžiui, man tenka ir su pašnekovėm, pavyzdžiui, savo kalbėtis, arba šiaip su aplinka savo merginų. Šiais laikais moterys jos, kaip čia, nenori vargti, nenori, kaip čia, kankintis, nori gerai gyventi, nori, kad vyras jas išlaikytų, pavyzdžiui, šito nieko neturėjau, aš niekada, aš vat, visą laiką ir jaukiuosi, aš niekada... Niekada nebuvau išlaikoma jokio vyro. Ta prasme, kad, sakau, man niekada to vyro nereikėjo vien tik tai dėl to, kad jisai ten, nežinau, atneštų man kažkokį gerbuvį. Aš visą laiką žiūrėjau tos tokius emocinius dalykus, tai va, tai, kuriuos aš ir gaunu iš savo vyro. Nes turbūt tu žodžiu esi meilės žmogus, tavęs tai paprastai nepapirksi. Jeigu yra jausmas, tada tu pasirišai į tą kelionę, ne? Žinai, ką primena? Rūkyto dešrą. Man irgi kažkokia paprika rūkyta. Bet net nurūkyta dešrą, tai jo. Nu, tokia.
Grinai, iš kaimo. Mano kaimas sako Venzita. Venzita, negirdėjau tokią žodžią. Pala, iš kokio tu kaimo? Aš esu iš, nu, atsiprašau, dabar pažiūrės mano, iš miestelio. Iš miestelio. Aš turiu du miestelius, labai įdomią istoriją. Jurbarko rajone, aš visą laiką miniu du, Veliuoną ir Seredžių, jie yra vienas šalia kito, čia šiaip yra Panemunė. Jeigu tu važiuotum į Kauną, iš Kauno pro Raudondvarį ir Raudondvarį palei Nemuną, žinai kur, pavyzdžiui, yra Raudonės pilis, Vytėnų pilis. Aš esu buvus, bet va taip jau nebeįsivaizduoju. Nu tai va, tai tas gražus Panemunės kelias, tai yra mano kraštas, mano gimtinė. Ir aš tik tai tiek, kad aš Veliuonos miestelėje lankiau darželį ir mokiausi. O šiaip mano tėvų namai yra Seredžiuje, gretimame miestelėje, nors gyvenimai mano virė per šitos du miestelius. Tai kaip tu ten tą žodį sakei? Venzita. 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 Išverski. Kas nežino, dabar žinokit, kad Venzita reiškia rūkyta. Rūkyta. Mhm. Gerai, ačiū. Tai dabar šiek tiek kitokie klausimai ir šiek tiek eisim prie aštresnių padažų. Mhm. Pasižiūrėsim vėlgi, kiek tu gali. Apšilai, manau, visai neprastai, ne? Puikiai. Kuris iš tų buvo tau skaniausias padažas? Pirmas, antras, trečias, ketvirtas. Antras gal. Antras, ne, saldžiausias. Ja. Supratau gerai. Man gal pirmas. Man pirmas tokia lengva aštrumėlė tokia buvo, taip fainai. Bet patiko, aš jį bet kur dėčiau, kaip majonezą kokį. Aš visus tos keturis šiaip bet kur dėčiau. Jo, labai, šiaip geri labai. Aš labai, jie visi tokie skirtingi. Jo, bet geri, tikrai. Man kol kas dar buvo mano liežuvio visiems šitiem reikalams. Gerai, pasižiūrėsim, kas dabar. Šiek tiek mus šį kartą šefas pagazdino. Tai nežinau, ko tikėtis, pati vėlgi pirmą kartą testuosiu. Jeigu ką pasakysi, kur šefas gyvena, aš atvažiuosiu jam perduot linkėjimus atgalios. Gerai. Tai dabar šiek tiek kitoks klausimas bus. Dažnai susiduriu su žmonėmis, kurie paklausė, bet ir pati tikrai tokioje situacijoje buvau, kai esi menininkas, ne? Tai tu dažniausiai ne tik vieną darbą dirbi ir daugiau. Ar esi kada nors gyvenime dirbus tokį darbą, kurio daugiau nebenorėtum? Nu, pavyzdžiui, ten, ar dirbai bare, ar kažkur, kur nenorėtum sugrįžti, bet dirbai todėl, kad reikėjo pinigų, tarkim, kad įgyvendintum savo idėjas, svajonės, nes, nu, kitaip, iš to darbo dar neuždirbi tiek, kad Tai žinok, esu ir dabar galvoju, kad ne vienam tokiam, tai gal pirmas, tai, bet aišku, kiekvienas tas darbas davė labai tokios konkrečios patirties. Tai aš prisimenu, kad pats pirmasis tai buvo, aš dirbau, įsivaizduok, šitoje tokioje firmoje, kuri gamino plastikinius indus. Nežinau, tai kas nu, pavyzdžiui, žinai, kur, pavyzdžiui, važiuoju į gamtą ir būna lėkštutė plastikinė, podelis plastikinis šakutė. Tai va, tai aš dirbau tokioje įmonėje, kurie gamino va, šitos visus plastikinius įrankius. Tai Lietuvoje tokia yra? Taip, taip. Tai va, aš dabar nežinau, ar jie yra, bet tuo metu aš tokioje buvau įsidarbinus, aš buvau moksleivė ir man vasaros metu aš norėjau užsidirbti pinigų. Taip. Tai va, ir ten viskas yra tvarkojo, bet darbas būdavo tikrai gan sudėtingas, mes ten, prisimenu, buvo kažkoks pamaininis darbas, kad reikėdavo arba labai anksti keltis ir ten iki pietų dirbi, arba ten kažkaip tai vakare po pietų ir kažkaip iki vakaro ten vėlyvo, bet mintis, kad mano darbas būdavo toksai, atveždavo tokią didžiulę dėžę, nu vat nemeluoju, vat tokią va dėžę, ir jinai būdavo, pavyzdžiui, pilna plastikinių, vat tarkim, tokių šaukštelių. Ir kai juos išima iš tos spausdinimo mašinos, žodžiu, jau iš to plastiko, nu vat tarkim, tau paduodo tokį šaukštelį, bet ant jo gali būti tokia plasmasė nutijususi. Ai, tiesiog brokas. Jo, tai man reikėdavo visą tą dėžę padaryti taip, kad nebūtų nei vieno to šudeliuko, kaip aš sakau, papildomo. Jo, ir tu visą tą dieną karpai, tvarkai, ir būdavo dvi dėžės, viena ta pilna tų netvarkytų, o kitai, kurią tu meti tuos šaukštelius, tai žodžiu, ir tu visą mielą ten tą pamainą, tai mane tas monotoniškumas, aš tada vat, jau tada galvojau, aš tikrai nenoriu gyvenime, ta prasme, okei, darbas kaip darbas, bet galvoju, ta monotonija, aš galvoju, išprotėsiu, tada antras darbas, aš puikiai žinau, ką reiškia dirbti kasininkę. Nes, kai aš buvau 11-tokė, mes, atsiprašau, kas tu šaukštų čia mojuoju, prisiminiau labai liūdnas akimirkas. Gerai, žangliruok, gal tą padeda, gali imti, gal ir du. Pasimušinėčios, tai žaukščiukai. Fight. Žodžiu, tai mes 11 klasės su klasiokė irgi vasaros metu nusprendėm, kad norim susirasti darbą. Ir man artimiausias toks didmiestis yra Kaunas. Ir mes su jie sugalvom, kad reikia ieško darbo. Ir aišku, kaip moksleivių mūsų niekur ten nepriemė, apart to metinio vieno prekybos centro. Na, aš gal nesakysiu, kuris, ne? Aš čia kaip nori, žinok. A, gal kaip gerai, pasilik. Galiu, nu, kaip nori, jeigu visakiai viską sakysi, tai atsakysi. Tai gerai, Norfoj. Įsidarbinam. Palauk, Norfo pigiausiai liktais parduotuvė, šiaip.
Gal, nežinau, tuo metu ne, ne, ne tas galvoj buvo. Bet... Jo, bet aš čia neseniai sužinojau, todėl klausiu, sakau, gal tu žinojai. Ne, nežinau. Nes ir Rimi ir dar kažkurį brangiausią sužinojau. O Norfa, kad yra pigiausia. Tai prasme, kainų santykis, taip, ne? Taip. Gal, aš nežinau, aš kažkaip 11 klasė ten nelabai domiausi, man buvo mintis, kad man pinigų duotų jie užsidirbti. Tai va, tai aš dirbau kasininkė ir sandėlio, ir kiekvieną kasininkę mes dar turėdavom po savo, nu, ta prasme, po savo prekių lentyną, į kurią turėdavom ten pasirūpinti, kad nieko netrūktų. Pavyzdžiui, ten jeigu matai, kad trūksta miltų, tai tu turi nuvaryti iki sandėlio, pasikrauti karutį, atsivežti, sukrauti lentynas ir tada, pavyzdžiui, dar iki šiol prisimenu, aš nežinau, ar jūs esate užfiksavę parduotuvėje, bet čia iš mano darbinės praktikos. Taip, taip, jeigu girdi, kad parduotuvėje tau ten, pavyzdžiui, toks yra garsiukas, toks labai toks nedidelis, žinai. Tai esmė, kad tai yra signalas kasininkė bėgti kasas dėl to, kad tipo, jau yra labai daug žmonių ir kad reikia jau pagalbos. Tai būdavo, aš prisimenu, krauni ten kokius miltus ir girdi, kad jau signalizuoja, kad tau dar reikia bėgti kasą ir aptarnau žmonės. O darbas su žmonėm yra kažkokia, kad nu, aš irgi dirbu su žmonėm, bet parduotuvėje dirbti su žmonėm yra kita istorija. Ir ko tik nebuvo, aš prisimenu, mane kažkada yra užsipuolęs vyras ar moteris, neprisimenu, dėl žinai dėl ko. Aš įmušiau apelsinus. Ta žmogus pirko apelsinus. Ir parduotuvėje tie apelsinai vieni vadinasi didieji apelsinai, kiti mažieji, bet jie didžiu nieko nesiskiria. Tarsi, niekom, ten niekiek jis, ne, va, kaip tu sakytum, mažasis sušis ir didysis sušis, jie nieko nesiskiria, iš kur žinot, kuris čia kuris. Aš jam tarkim įmušu, kad tai yra didieji, jis ateina ir man sako, mergaitė, tu man įmušai didžiuosius, čia yra mažieji, aš sakau, okei, okay. Nu, ta prasme, ten būdavo tokių visokių kuriozinių situacijų, ta prasme, žinai, ateina žmonės pikti, gal ten pavargė, gal susipykė su savo šeimos nariais, ir tu kaip kasininkė turėt laikyti jų, žinai, tą spaudimą. Tai dėl to aš, pavyzdžiui, kaip supirkinėjau prie kipcentrės, aš labai stengiuosi draugiškai su kasininkėmis elgtis, ten kažkaip jų ten nestresinti, arba, pavyzdžiui, kaip kiti ten prisiknisa prie ten kokio nors neįmušto, tarkim, dažniausiai kasininkė įmuša ir jinai ten tos sistemos nevaldo. Ir būna, kad žmonės pyksta, kad ką tu čia man įmušė, tai jinai prie ko čia. Tai, va, aš tokia stengiuosi labai tikrai mandagiai bendrauti, nežinau, koks tai yra sunkus darbas. O daugiau, tai paskui tokių yra dar darbelių buvę, vat vėl tokių, kur nuo 8 iki 5. Esu ir vadybininkė padirbus vienoje firmoje, esu ir, nu, žodžiu. Tai aš tiesiog supratau, kad aš toks žmogus, kur man reikia kūrybos, veiksmo, laisvės, kad aš negaliu būti pririšta, nes aš kankinuosi. Taip, aš galiu kankintis, jo, bet kiek ilgai, jo, ir nebūsiu laiminga. Tai aš labai ačiū tau, dievulį, kad tu man čia taip viską sudėlioji, kad kažkaip visai viskas man dabar gerai. Kad esi čia, kur esi. Taip. Nu, bet geras. Geri darbai mano. Geri, geri, šiaip įdomus. Aš net nežinau, kad yra to plastiko taip, čia pas mus, galvau, šiaip siunčia, žinai, atsigabenam. Taip, taip, yra Lietuvoje, man atrodo. Aš nežinau, ar dabar, bet tuo metu tai tikrai buvo. O kad kasininkė būtum buvus, piu, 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 taip, piu, piu. Pimpinau visas prekes. Pas jis nebūdavo ten tų kasos, kaip ten, žaidimo. Kuri daugiau su prekins ten bonusų. Ne, aš žinau, kad... Nes Lidlė panašiai ten, man atrodo, būna, kur net neleidžia tau susikrauti ir... Taip, taip. Ir, bet žinai, supratau dėl ko. Ai, kad jos ten kažkaip sakai, kad... Jo, jos žaidžia tokį žaidimą, esu girdėjusi. Kad daugiau suskamos... Jo, tas didesnį algą gauna. Todėl ne šiaip sau tau net neleidžia prekius susimesti ir lauk. Ai, geras, aš matai net nežinojau. Jos kovoja. Ai, geras. Reiks padėti, kad nors kasininkai. Žinai, kur tipo nebe viena, o dviese. Jo, dabar suprasi, kad reikia greit susimesti ir lauko. Jo, bet šiaip tai sakau, nu, aš žinai, aš prisimenu kaip nuotykį, va, vėl žinai. Bet įdomu buvo, bet nenorėčiau jau gal. Nelabai gal. Bet aš matai, bet aš vat vėl, aš nebijau jokio darbo, aš vat visai dabar nesenai mes turėjom vat filmavimus ir reikėjo tiesiog grindis išplauti. Pavyzdžiui, man aš nesu iš tų žmonių, kur man ten, jo, nu tai va, tai aš imu šluotą, prisipilu kibiro vandens ir plauno. Aš tokia, žinai, labai ūkiška gyvenime stengiuos būti, tai jeigu man reiktų, tai aš tikrai ten, nu, kažkaip nu, tarsi, nebijau jokio darbo. Ir joks darbas, kaip ten sako, nėra gėdingas, ane, daug prisidėjai. Sušiai aštrėja ir raudonėja, matai, net sušis pajuodavęs. Juodi sušiai, nežinau kokiam rašai. Bet šiaip gražus labai, man jie spalviškai labai tokie. Aš čia šitų dar nemačiau. Su pavasariu mums čia gal taip gražiai pateikti. Visiškai. Tikiuos, kad pusių nesumaišiau, kad aš tiausiu. A, tai man gali atrodo, būti? Kad šitai, gali būti, gerai. Bet man atrodo gerai atnešiau. Ką darysi? Sveikatė. Sveikatą. Sveikatą. Kaip sakau, valgyk aštriai ir lėknėk. Gerai. Tai žodžiu, po tavo podcast'o aš išeisiu 2 kg lengvesnė. Oi. Tas asociausias? Tikiuos, kad ne.
Bet šitas skonis man vėl nepatinka. Tu daug pasiėmė, ne? Mm. Jeigu aš matai... netaip, aš suprantu, aš iš karto tą padažą dėjau prie gomulio. Mhm. Tai yra klaida. Čia šitas dalykas, kas yra šitam penktas. Bet panašus poskonis, tik jo būtų žiauriai daug ir viskas tau įdegtų. Mhm. Hm. Kai tu tą chipsą one chip challenge suvalgai. Mhm. Tai čia yra tas degimas ir tas kartumas panašus, tik jis yra daug laipsnių aštresnis. Tai šitas man labai poskonis nepatinka to, po to paskutinio karto, kai ryšau šitą dalyką. Ai, tai va, čia va, tą ir prisiminė, ne, bet yra. Man iš karto asocijuojas ir taip iš karto biškį toks žiaukščio. Aš tai iš karto, man žinai, kas aš prisimenu, buvo man, mano laikais toksai filmukas Songokas, man atrodo, ten būdavo kažkokius žaibus leisdavo, tai va, tu taip norit man dabar iš burnos tokį... Bet čia šiaip aš turiu. Aš, ta prasme, aš, tiesą sakant, esu protingas pašnekovas dėl to, kad aš prieš atvykdama čia į šitą podcastą pasižiūrėjau prieš tai buvusius ir, kaip čia, įsigilinau, ką reikia daryti, jeigu yra aštru burnoje. Laidos vedėja sakė, kad reikia labai daug kalbėti ir negalvoti apie tai, kad aštru burnoje, tai aš dabar tą ir darau, nors man dega. Labai gerai. Einam paspudruosim, nes to, žinok, yra prakaitukas iššoks. Bet čia tikrai ne pats aštriausias. Tai tikriausiai, kad ne. Nes jeigu čia yra aštriaus, važiuosim biškį į palengvėjančią pusę. Aš tikras, kad nesumaišiau, nes mums sakė šį kartą biškį pasisaugot. Mhm. Sekantis klausimas bus toks. Ar tau sunku? Man vis dar eina ugnis iš kirklės. Gerai. Pratesiant. Klausimas būtų toks. Kaip patekti į televiziją? Kaip tu patekai, kaip joje, vat, jeigu norėčiau dirbti, kokį man kelią reikėtų nueiti. Nes daugelis žmonių ir aš pati esu girdėjusi, ir aš pati taip pat dirbu šitoje srityje, ir kaip pas jūs pakliūnu, aš šitą kelią žinau. Ir tikrai daugelis yra tokiam stereotipė, kad tik per pažintis į televiziją. Tik per pažintis ir tipo, jeigu jau laida ar kažkas keičias, ar grimerių tų pačių reikia, nes mano merginas irgi klausė, kaip aš galėčiau dažyti merginas projektams televizijoje. Sakau, nu, dažniausiai jau irgi per pažįstamus, jau jei žinai, tai tave paims kaip asistentė, arba turi būti tikrai kažkuo labai skirtinė, kad tavęs norėtų. Tai kaip viskas vyksta būtent ten ir kaip tu į ten patekai. Tai gal aš pradėsiu nuo to, kad yra tikrai tiesos ir tavo žodžiuose. Mm-hmm. Žiūrint, į kokią, matai, labai priklauso į kokią tu poziciją. Tai gal aš pradėsiu nuo to, kad jeigu tu nori būti tiesiog žinomo žmogus, kad tave atpažintų gatvėje, tai aš manau, kad tą padaryti yra be galo lengva šiais laikais. Tiesiog turi, nežinau, sukelti kažkokias emocijas. Jo, šitas nepatiko. Tai žodžiu, tai kažkaip tai gal išpopuliarėti nėra taip ir sudėtinga ir patekti, kad tave parodytų per televiziją nėra taip sudėtinga, ypatingai sakau, šių socialinių tinklų laikais, kai tie patys produceriai, žurnalistai, jie turi tuos pačius socialinius tinklus, TikTokus, Instagramus, Facebookus ir vis tiek per tą srautą tu pamatai kažkokį įdomesnį žmogų, kurį tu po to gali pasekti, jam parašyti žinutę, susitarti dėl interviu ir vienokia ar kitokia forma, sakykim, tu jau televizijoje. Jeigu kalbėt apie, tarkim, tavo sritį, ar ne, grimas taip. Ir makijažai, taip, tam tikra prasme galima sakyti, kad ir per pažįstamus, dėl ko? Dėl to, kad aš pati turbūt, nežinau, nesu niekada mačiusi, kad televizijoje ieškotų grimerių ir dažniausiai bent jau televizijose, tose, kuriuose aš esu pasidarbavusi ir dirbu, tai taip, tai yra ilgametis darbuotojos, kurios na, vertina turbūt savo poziciją ir taip dažnai na, nėra tos kaitos tokios, bet būna įvairiausių projektų. Pavyzdžiui, aš ir pati esu, tarkim, mes filmavome vasaros metu projektą Palangoje ir mano atsakomybėje buvo surasti grimerį, ar ne, merginą, kuri grimuoto, tarkim, arba dirbtų prie to projekto. Tai taip, tada tu eini per pažįstamus, tu klausi, ten, nežinau, pažįstamų grimerių, arba rekomendacijų, tarkim, ir tu klausi, ar galėtų, ar norėtų. Ir va tokiu principu tu kažkaip tai randi tą žmogų, kuris, tarkim, darbuosi. Tuo atveju, sakykim, tos pačios vat, grimerės atveju, tai mes radom merginą Palangiškė, mes tuo metu Palangoje dirbom. Ir Palangiškė, kuri grimavo ir viskas ten buvo, jie būtų irgi tau linkėjimai. Tai žodžiu, va taip ir susipažinom. Tai jo, tai galima sakyti, kad per pažįstamus. Visos kitos grandys yra, vėlgi, jau turi turėti to amato arba
arba labai labai stipriai, nu, pavyzdžiui, nežinau, to pačiu žurnalistu. Tai arba tu baigi mokslus ir tu supranti, kur tu ateini, arba yra tokių atvejų, aš, pavyzdžiui, pati nesu baigus žurnalistikos ir mano darbas žurnalistai yra tik tai dėl to, kad aš buvau be galo užsispyrus ir labai norėjau. Geras, tai įmanoma. Pasirodo, tai aš buvau be galo, jau, nu kaip čia, aš buvau jauna, aš galvojau, kad aš noriu kažką savai išbandyti ir aš prisimenu, kai mane priėmė į televiziją, tai buvo paprastas eilinis skambutis. Produceriniai kompanijai, aš tiesiog paklausiau, ar jūs neieškot žmonių, aš labai norėčiau dirbti. Ir tiesą sakant, tie pradžiai mane pasamdė kaip administratorė, kuri tiesiog nupirks vandens, nupirks popieriukų. Ir tiesiog taip sukrito, kad vienos laidos redaktorė jie atleido ir jie paklausė, ar aš nenorėčiau pabandyti kaip laidos redaktorė, nes jie matė, kad aš tokia komunikabiliai bendraujanti, užsispyrusi, turiu daug laiko, neskaičiuoju valandų, taip. Neprašau pinigų, kaip šiais laikais labai daug kas nori iš karto milijono. Tai va, tai man nebuvo tas svarbu, man buvo įdomu praktika, man buvo įdomu, vat, ko daugiau žinių sukaupti ir aš sakiau, kad okei. Ir aš pradėjau nuo vieno projekto ir palengva nuo laidos redaktorės sako, gal tu norėtum ir kaip žurnalistė nuvažiuoti kokį reportažą, sakau, okei. Tada prasidėjo sėdėjimas montuotojams už nugarų, tada... Nu, tarsi, tu, o ką reiškia už nugarų? Nu, tu jam padiriguoji, kaip kas turi būti? Tu tiesiog turi žinoti, kaip tavo reportažas atrodys, tu turi pasakyti, kas ten vyks. Nu, žodžiu, tai tu visą scenarijų valdai? Taip, tai va, taip, bet tada tai nevaldžiau, tada tai nieko nemokėjau, net nesupratau, kas ten tam ekrane, kur ten tas garsas, kur ten tas vaizdas, žinai, ten žiūri kažkokie kringiliai ir tiek žinių, žinai. Bet dabar jo, per tą tokią jau nemenką metų tą kiekį. Kiek čia? Tai aš į televiziją, šiaip bendrai, aš į televiziją skaičiuoju nuo 2007 metų. Čia nuo kelias į žvaigždės. Jo, nuo kelias į žvaigždės, bet kelias į žvaigždės, nu tai kiek ten metai grubiai trūko, nu tarsi grubiai metai tiesiog to projekto tokio sukimosi. Tu trečiame buvo, ne? Jo, o po to aš galvojau, gal kokius metus aš dar gal taip va, padirbaliojau visokių nesąmonių ir tada jau, ir tada jau, tai, nu tai ką aš nežinau, kiek čia, nu daug jau, koks, aš nežinau, apie 15 metų, tai tikrai tame visame sukuosi, tai... Nu tai va, tai ir per tą laiką pabuvo visose pozicijose, aš netgi prisimenu, tai susidok, dabar aš tau pasakysiu, iki tokio lygio aš buvau užsispyrus, kad aš esu netgi vieną laidos vedėją netgi pat ir grimavus, nes ne visada, žinai, visada ir tie biudžetai būna tokie skirtingi, bet jo, yra tekę, žinok, būti nuo valytojos televizijoje, grimerės, prodiuserės, žurnalistės ir ko tik, žinok, visas grandis praėjau. Kodėl finansavimas toks? Laidų? Nu, bet įdomu. Ir grimeriam, kodėl įdomu toks atsiskaitimas. Aš pati televizijoje vaidinaus mažiau, nes pajutau, kad daugiau uždirbsiu, jeigu dirbsiu ant savęs. Aš matai... Nesijaučiau, kad su manimi skaitas ir todėl... Matai, dėl projektų finansavimo, tai gal aš taip pasakyčiau, kad kiekvienas projektas yra toks kaip skirtingas konkursas. Tai jisai vėlgi priklauso nuo jo apimties, nuo koks tai yra, tai ar tai yra viena savaitinė laida, ar tai yra kasdienė laida. Tai aš tų biudžetų, žinok, pati nevaldau ir labai sudėtinga pasakyti, bet principe viskas labai priklauso nuo to, koks tai yra projektas ir kiek tų pridėtinių dalykų bus tame projekte. Tai viskas, aišku, bazuojasi kaina. Dabar dėl atlyginimų televizijoje irgi toks sudėtingas klausimas dėl to, kad kiekvienas tarėsi labai individualiai ir aš taip įsivaizduoju, kad yra tokių, kurie vat, vėlgi, ateina tik tai kažkokiam projektui, tai yra vienoks atlygis, yra tokių, kurie ten, nežinau, dirba 10 ar ir daugiau metų ir turbūt taip. Turi kažkokias turbūt ir darbo garantijas ir visa kita. Tai čia aš sakyčiau turbūt kaip žmogus, taip jo skirtinga situacija, turbūt nėra vienos taisyklės. Tik tai, žinai, visi turi skirtingų patirčių, bet šiuo atveju tai aš nesakyčiau, kad televizija skriaudžia. Aš man atrodo, aš taip, pavyzdžiui, kažkaip gerai gyvenu. Tai tu gerai gyvenu. Ir palyginti, nes vieni biškelis skundžiasi, o kiti kaip tik džiaugiasi ir tame lieka čia, daug metų, tai gyveltai. Bet čia, žinok, labai sakau, priklauso nuo to, koks tas projektas, vėlgi, kiek tų valandų yra dirbama. Tiesiog. Čia labai daug vat, priklauso irgi, gal tu ateisi tiesiog nugrimuosi ir tu visą dieną esi laisvas. Tai tiesiog. Čia, o yra tokių projektų, kur tu nuo ankstyvo ryto iki vėlyvo vakaro sėdi visą dieną ir tu nuo latos, pavyzdžiui, va, dabar mes filmavom pasimatymų šou, kur mūsų grimerienai realiai atėjo jau 8 ryto grimoja vedėjai. Taip. Ir išeina lygiai taip pat su mumis paskutinė dėl to, kad jai dar reikia pabaigti kažkokios, nu tarkim, jinai turi dalyvauti filmavime, nes vat, pablizgėjo kažkas, taip, kažkam plaukus pataisyti. Tarsi, jinai lygiai ta pati grandis ir aš abejočiau, kad jinai ten kažkaip, žinai, mažai uždirbtų ar dar kažką. Aš manau, kad tas uždarbis turėtų bet kokio atveju atitikti tavo daromo darbą. Ne, tai gerai, aš norėjau ir iš tą lūpų išgirsti. Tai gerai, tik sutrumpinti, kaip reikėtų į tą televiziją įkliūti, jeigu, pavyzdžiui, nesi, aš suprantu, jeigu baigiai mokslus, tai kad tu eisi tikslingai. Taip. Bet jeigu tu nesi tokių mokslų baigęs, ką tau reikia padaryti?
crazy ar ne crazy, kad tave pastebėtų? Koks čia tas pamatas, kaip sakyti, turėtų būti? Aš galvoju, kad tau tiesiog reikia būti įdomiam. Ta prasme, aš kaip sakau, tu turi sukelti kažkokią tai emociją. Čia yra turbūt pagrindinis dalykas. Mm-hmm. Tu turi būti arba labai mėgiamas, arba labai nemėgiamas, arba tu turi arba būti, nežinau, kažkoks labai talentingas arba labai netalentingas. Aha. Tai irgi, ta prasme, patraukia dėmesį. Tik tai, žinai, esminis dalykas, kad ką tu, žinai, aš visą laiką taip sakau, aš esu turėjęs tokių pavyzdžių, vat vieną labai tokį gerą, vat, jeigu galiu dar papasakosiu situaciją. Aš turėjau tokį vieną, atsitiktinai viename filmavime pamačiau tokį vyruką, be galo išvaizdų, pasportavusi, aš ten keliais sakiniais su juo pabendravau ir aš pamačiau, kad jis be galo įdomu, žinai, ir galvoju, mhm. o, galėtų būti toksai, žinai, nu, žodžiu, naudingas. Ir mes su juo pradėjom daryti reportažus apie jį, ką jis veikia gyvenime, jis ten toksai kaip ir asmeninis treneris tuo metu buvo. A ne? Tai va, ir supranti, ir jis gavo to dėmesio ir atėjo akimirka, kada, pažiūrėjau, aš eilinį kartą jam skambinu ir jis man sako, kad jis nebenori. Nesupranti, kas yra. Dažnai žmonės įsivaizduoja, kad ten, žinai, tapti žinomu, nu, tarkim, dirbti televizijoje, tai tam tikra prasme ir yra jau tas toksai, kad tu, atsiprašau, biškinu, papeškiau. Tai žodžiu, tai yra tam tikra prasme žinomumas, tai sakau, tai žiūrint, ko tu nori, jeigu tu nori tiesiog dirbti savo srities, ten, savo srityje, tai aš manau, kad tu tiesiog, nežinau, kitą kartą tiesiog pasibelskit duris ir paklausk. Čia, žinai, dažnai mes įsivaizduojam, o kaip patekti, bet ar pabandė kas nors pasibelsti ir paklausti, ar pabandė nusiųsti CV, ar pabandė, nežinau, užeiti ir pasišnekėti su ten, pavyzdžiui, dirbančiai žmonėm. Kartais gal reikia tiesiog drąsos, nes mes visi įsivaizduojam, kad kažkaip ten kažkas yra aukščiau. Ne, aš, pavyzdžiui, lygiai taip pat, nu va, aš paprasta mergina iš mažo miestelio, niekas man ten tikrai už rankos manęs nesuvadėliojo. Aš prisimenu pirmą kartą, kai važiavau į Vilnių, aš nesupratau, į kurią pusę troleibusai važiuoja, iki tokio lygio. Tai va, apie ką kalba, tai žinai, nu, tai va, bet tu eik daryk ir tu tikrai padarysi, čia nieko stebuklingo nėra. Tai žodžiu, im pačiam rašytą, nelaukt kovo, tai va, tau parašys stebuklingai, žodžiu, tikėtis visko patiekto ant rėkštutės. Ir nebijot. Nebijot. Netingėt, daryt, stengtis. Aš labai, pavyzdžiui, aš žinau, kad pas mus darbe labai yra vertinamas punktualumas, darbštumas. Tavo, kaip čia pasakyti, labai dažnai būna žmonės, kažkas biški, jie jau tada dažnai jau darbas, jau tada dzin, gal geriau, dažnai. Taip. Tu, jeigu tu būsi atsakingas, darbštus, tu nesvarbu, kokioj srityje, tu visada būsi pastebėtas ir tokių žmonių visada visiems reikia. Tokius vertina. Taip. Aš jau pati. Jo, visada tas punktualumas, atsakingumas ir tu pati net, man labai patiko, kad parašyti ten prieš 10 minučių, aš tai būsiu, nors Laisa, kiek žinu, tu esi labai punktuali, tai tu skaityk beveik idealiai ir buvai pas mus kaip sutarta, bet jinai jau man iškart kelias minutės prieš Moniką, aš biškį, aš matai, aš esu tas žmogus, kuris geriau, vėluosiu. Aš šiaip man netradiciškai, aš čia šiandien pas tave atvažiavau dėl to, kad aš šiaip geriau būsiu 10 minučių anksčiau, negu 10 minučių vėliau. Aš tiesiog kažkaip tokia esu, kad aš nemėgstu žmonių, kaip čia apkrauti arba pastatyti nepatogią situaciją, jau geriau aš tada palauksiu, bet tu būsi patenkinta, kad aš esu tada, kada tu man pasakyti. Aš irgi tą patį turiu, nes aš geriau jau būna pas nuotaka, jau irgi jinai ten kelias ar kažką, jau be 15 minučių su lagaminu stovi, žinai, tai kaip tik jau geriau man laikas bus įsikrauti, ramiai pasidėti, negu aš jai sukelsiu stresą, kad nors kelias minutės jai prireiktų manęs. Tai yra labai vertinama. Tai yra labai vertinama ir ta prasme, ir čia sakau, čia nesvarbu, ar televizija, ar ne televizija, tu tikrai visą laiką būsi pagirtas už tai, o jeigu nepagirtas, tai tikrai apie tai pagalvos. Jo, bet čia, žinai, aš taupau ir savo laiką esu atsakinga už jį, bet labai vertinu ir tą laiką. Ta. Čia šitas supratimas labai svarbus. Taip, ir žinai, ir pavyzdžiui, toj pačioj televizijoje, pavyzdžiui, kai tu, tarkim, vat, lygiai taip pat galim pratesminti, kai tu randi žmogų, su kuriuo tau yra gerai ir malonu dirbti, ar ne, tai tu ir toliau nori pratesti tą bendradarbiavimą. Tai labai dažnai taip ir būna, kad po to tas ratas užsisuka, jeigu, tarkim, mums gerai pasisekė, ar ne. Tai tikriausiai jo, žiūrėk, mes jau prieš filmavimą irgi su tam kalbam, gal kokį reportažą padarom, gal tas anas. Nes tu tiesiog junti, su kuriuo žmogum tau yra gerai ir malonu. Tu, aš sakau, vaibinam. Jo. Nes jis prilipo, jeigu ne, tai dažniausiai tu net neturėsi. Taip, ir visame kame tas yra. Visame kame, sakau, tai čia, sakau, man kitą kartą, žinai, tada yra patogu irgi skambinti pašnekovui, su kuriuo man gerai ir malonu, negu kad skambinti tam, kuris... Iš kurio ten turi išpešti informaciją ir kurio turi tiesiog ar ten. Ar kuris ten arogantiškas ir nefainas, ir tu žinai, kad jis iš tavęs ten iščiups visą energiją. Tai, o būna ir taip, ne? Vampyrų. Jo, labai. Stengiasi tokių privengti arba kaip tu juos atskiri? Nieko, aš neskiriu, aš žinok, bendrauju tai su visais vienodai, aš visą laiką tokia esu, kaip čia, aš labai nemėgstu nepatogių situacijų, aš visą laiką, net jeigu žmogus bus ten pats blogiausias, pats pikčiausias, aš vis tiek stengsiuosi padaryti jam kaip įmanoma geresnį komfortą.
Tai va, o aš jau po to su savo emocijom, kokias jisai sukėlė man, aš jau sutvarkysiu pati, žinai, tai va, bet taip, aš tokia kažkaip nemėgstu, ar labai stengiuosi neparodyti, kad man ten žmogus ar patinka, ar nepatinka. Bet čia toksai, matai, aš galvoju, kad turbūt gero žurnalisto ir turėtų būti tokia natūra, kad tu, nu kaip čia pasakyti, nu tu neturi pastatyti žmogaus į nepatogią situaciją, ar ten akivaizdžiai, ten, žinai, ant akių kilnojimais parodyti, kad nepatinka turi kažkas. Turi labai tai. Lankščiai viską paimti ir kad nu, viskas jaustųsi patogiai. Tuo labiau, kad tu niekada, ir jam ir tau. Jo, ir tuo labiau, kad tu niekada nežinai, kada tu tau kitą kartą gali to žmogaus prireikti. Tai čia irgi, žinai, norisi tą testinumą išlaikyti. Jo, čia pagarba, ta man labai irgi patinka šitie dalykai. Nes labai tai jaučias. Taim. O dar tik tai norėjau paklausti, o kaip tu tada susitvarkai su tuo? Kaip tu sakai, aš jau grįžtu ir čia jau mano reikalas. Aha, kam čia reikalas? Aš pati kartais pasijuntu, ne taip ir nežinau, kaip tai tvarkyti. Gal tu čia kažkokį patarimą turi ar meditaciją ar kažką. Dabar pasakysiu, tai mane sakys, gal net jeigu nueina pas psichoterapeutą kokį pasišnekėti. Iš jeigu ką rekomendacija, atsisuk patiesta. A, ne? O, labai gerai. Tai, žodžiu, turiu du dalykus, kuriuos dabar taikau ir man labai šiaip patinka. Tai vieną seną, labai seną gerą. Aš kalbuosi su savim. Garsiai. Mhm. Atsisėdu ant lovos, pavyzdžiui, su savim pasikalbu. Ir aš tada kažkaip, kai pasakau garsiai tas tam tikras mintis, man tada geriau viskas susivirškina. Gerai. Dažnai tą darau, pavyzdžiui, automobilyje važiuodama ir netgi, pavyzdžiui, nekrūpčioju, kaip kitas vairuotojas pažiūri į mane, kad aš kalbuosi, nes vaidinu, kad tipo ne va telefonu kalbuosi, nors iš tikrųjų su nieko nesikalbu. Aha. Va, tai čia man patinka tiesiog su savim pasišnekėti, o antra, tai aš, pavyzdžiui, turiu tokią tradiciją po sunkios darbo dienos, aš tiesiog prisileidžiu pilną vonę vandens ir kokį 20 gerų minučių tiesiog paguliu. Paguliu, paskrolinu telefoną, nu ta prasme toks visiškai, kur tavęs ten neapkrauna, gal būna kartais muzika kokia nors pasileidžiu, kuri man patinka, žinai, kokia nors ten, ta akimirka, kuri man ten kažkaip... Savęs dažnai klausai? Ne, vat neturiu mados ir žinok, vat su šito podcast'o žiūri, norėsiu jį pasižiūrėti, bet žiūrėjai, aš net manęs vyras pyksta, jis, pavyzdžiui, sako, aš, pavyzdžiui, jam neleidžiu žiūrėti, kur yra kažkokia info su manim, aš sakau, nežiūrėk, ir jis sako, blema, visa Lietuva žiūri, aš negaliu, jo. Žinai, nes man toks, aš save, ne tai, kad nesavikritiškai, bet vis tiek, žinai, kai tu... Išleidi garsą, jis tau vienaip skamba, o kai tu jį jau girdi iš ten, nežinau, televizoriaus ar kompiuterio ekrano, jis kitaip jau skamba. Ir tu toksai kažkaip, žinai, tada žiūri, va čia galėjo taip būti. Pataisyti ir taip galėjai geriau ir šitaip aš irgi pastoviai žiūriu. Aš va pašnekėsiu, aš pasidalinsiu su sekėjais, bet... O gal bus įdomu ir pažiūrėsi. Ne, fainai, viskas, aš tikiuosi, kad gerai bus, bet jo, tokia nesu nei labai savęs nesėku stipriai. Iš tikrųjų, jo, norėjau dar besiklausyti, kai tiek jau reportažų turėjus, tiek laidų turėjus, pavyzdžiui, kartais aš tebūnie įsiterpiu, bet būna peržiūriu savo podcastus ir kiekvieną kartą matau, kur reikia taisytis, ką padaryti ir susiemus už galvos, susikremtu, paskui atstatau save, įkvepiu, kitą padarysiu geresnį ir taip kas kart. Bet tai labai gerai. Bet aš dar peržiūriu savo šitus. Nu, kadangi nėra matyti daug. O tu, kadangi visur sukies, ar tu dar žiūri iš vis, kaip tu pasirodėjai kažkokioje laidoje, kaip tu atsakai kažkokiam reportažė, bet čia sakai irgi, gal susiekėjais pasidalinsi, bet pati, kai žinot, žiūrėsi. Kaip kada, žinok, kaip kada, šiaip dažniausiai, jeigu matau, kad anonsuoja laidą, tai dar stengiuosi taip užsukti, kad nebūt namuose ir kad netyčia neįsijungti. Aš kažkaip nemėgstu, žinok, nemėgstu ir tokie kažkaip keis, vat nežinau, kodėl toks yra dalykas. Dalyvaut man patinka kalbėti, aš ten galiu dalyvaut. Patinka tame būt. Jo, būt, bet kad ten, žinai, žiūrėti save, ką aš pasakiau, ne, nes, nu, tada tu toksai, žinai, tampi... Žiūrovų, iš tikrųjų. Jo, ir tada tu pradedi komentuoti save, ten, žinai, va, kaip tu sakai, žiūrėti, ten pasirodė, kažkas nepasirodė, gal ten, žinai, ausis pasirodė, kad atlėpus, o gal galėjau labiau šipsuotis. Pasisukti kažkaip pabalsuoti. Jo, arba ten, žinai, arba sėdėti susikūprinus, kaip dabar sėdžiu. Aš irgi nežinau, čia baronka matas. Čia kažkaip, jo. Ne, iš tikrųjų, tai... Viskas yra gerai, bet tiesiog kažkaip, nu, matai, gal, anksčiau gal dar labiau, dabar jau toksai man yra įprotis. Aš, pavyzdžiui, matai, labai dažnai pamirštu, man būna, kai su kokiais nors draugais ar artimaisiais kažkur varom, tarkim, ir jie sako, blemo, kaip užnės žmonės į tave atsisuka ir žiūri, o aš matai, aš jau net nebelabai pastebiu, žinai, nes, nu, aš nekalbu apie Vilnių, Vilnių šiaip daug tų žinomų žmonių, tai gal taip žmonės nereaguoja, bet jeigu tu, tarkim, nuvažiuoji kokį mažesnį miestelį, taip žmonės akivaizdu, kad tave pažįsta, bet aš vis pamirštu, kad mane rodo per tą telį, nu, toks darbas. Jo, ir man kažkaip aš to nebesureikšinu, man nėra taip, kad aš ten, ir dėl to man dažnai būna žmonės, jūs gyva daug gražesnė, ir aš sakau, nu tai sakau, arba ten, nežinau, būna, kad ten sako, aš iš čia kažkur mačiau, jūs čia šita, žinai, ir man toks atrodo, ne, va, rimtai, nu taip, žmonės mato, jie atpažįsta, žinai, bet tokio, kad kažkaip, kad tu eitum ir galvotum,
Čia dabar kas nors į mane žiūri. Ja, čia aš patinu viskas tarkoj. Ne, taip nėra. Tai aš vis tokia, jeigu dabar aš čia pas tave su plaukus, su šukavus, pasidažius. Taip, labai gražiai atrodė. O iš tikrųjų, žinok, aš tokia su džemperiukas, treninginės kelnės, kedukai. Bulvė. Tokia jo, tokia valkatėlė. Tokia kasdieninė valkatėlė ir aš tokia, žinok, tai čia einu... darbo veidas. Na, ne, ir ne tai, kad dar, ne, žinok, aš kai važiuoju kažkokius reportažus, aš irgi taip netrodau, taip nesidažau, bet aš žinojau, kad tu atrodysi labai gražiai ir nenorėjau. Prašiau atrodyti už tave. Tai prateskime tą grožio tada temą. Prašom. Ir noriu tavęs paklausti. Tikrai daug projektų mačiau atgal, vat, nuo 2007 tiksliau metų. Taip. Ir ten, žinok, atrodai pyk, nepyk, ženkliai senesnė nei dabar. Okay. Atsiprašau. Bet ir makijažas, ir stilius, viskas, aš suprantu, bet kaip tau dabar pavyksta taip gražiai atrodyti, nes tarsime, metai eina, o tu atrodai vis jaunesnė ir gražesnė, atrodo skonį visai kitokį turi ir, ir kas su tavimi pasidarė, kažkokių injekcijų, operacijų turi, turi kažką, pasipasakot, turiu, kas čia pakito. Turiu, šiek tiek. Kas čia pakito. Turiu, šiaip, iš tikrųjų, tai aš pasakysiu, aš labai dažnai sulaukiu iš savo... Nežinau, ar ten sekėjo ar nesekėjo, bet iš moterų pusės klausimų ir labai dažnai būna tokių net kurioziškų, kur pavyzdžiui, aš prisimenu, manęs kelios netgi moterys yra klaususios, jūs čia turbūt pasitvarkius esate skruostus, kur čia tvarkytės, nes labai išraiškingi. Ir aš neturiu net kartą ką atrašyti, nes aš pavyzdžiui sakau, kad aš tikrai nesitvarkiau jokių skruostų. Žodžiu, mintis buvo tokia, kad mano pirma operacija, kurią aš pasidariau, tai yra mano tai yra krūtinės didinimo operacija, aš esu pasidinus krūtinę jo. Aš esu girdėjus, kad sakei, kad būtų tokia graži, kad į delniuką, kad ilgai, kažkaip panašiai, ir ne? Ir dabar tokia ir turiu. Tai, va. Tai jo, jokas jokais, tai yra vienintelė mano operacija, kurią aš ir esu pasidariusi, tai yra tik tai krūtinės didinimas ir tiesą sakant, su ta krūtinė irgi buvo toks juokas, kad aš tiesiog buvau ta paauglėta mergina, kuri anksti suprato, kad nieko čia pas mane nebus, nes kai mano jau klasiokės ten pirkos lėmenėlės ir ten jau džiaugiasi visokiais moteriškais dalykais. Aš buvau tokia labai labai vaikiška ir mačiau, kad nu, man mama visa, jo, ir mama sakydavo, užauks, užauks. Ir žiūriu, kad neauga. Nu gerai, galvoju, neauga, tai neauga. Tada prasidėjo kitas etapas, tada pradėjo sakyti, kad palauk, pagimdysi, kai turėsi vaikų, tada jau paauks. Nu gerai, galvoju, dar palauksiu, pagimdžiau, žiūriu, nu ne, vis tiek nieko nėra. Bet aš jau, jo, bet kai aš jau pagimdžiau, aš skaitau, kad aš buvau tokia pakankamai brandi ir aš tiesą sakant, sulik 30-mečiu pasidariau savo tokią dovaną, nes aš vis tiek norėjau tos krūtinės ir labai dažnai žmonės daro klaidą, jie sako, turbūt čia dėl vyro ar dėl kažko, ne, aš krūtinę pasidariau tikrai tik dėl to, kad norėjau tapti šiek tiek moteriškesnė, nes man norėjosi, aš kažkaip, man gražu yra krūtinė, aš vėlgi, jūs pasižiūrėkite, aš dabar sėdžiu, va, tiesiog džinsofkė ir tos mano krūtinės visiškai net nepasakytum, kad jinai yra, aš niekada nenorėjau ten tokios galvos dydžio, žinai, nors aš tikrai nesmerkiu tų merginų, kurios turi didelės krūtinės, tikriausiai joms yra gražu. Man tiesiog norėjosi turėti krūtinę, nes aš juokdavausi, kad ar ten nugar ar priekis vis tiek tas pats. Nu, tok prasme, pas mane tikrai nieko nebuvo. Tai aš dabar tikrai jaučiuosi moteriškesnė, labiau savim pasitikinti ir man tikrai tai padarė, sakyčiau, daugiau teigiamų dalykų, negu kad neigiamų aš vis nematau. Va, o daugiau tai yra tik tai, kaip aš sakau, metų bėgimo ir, sakykim, taip ir stiliaus suvokimo esmė. Taip, aš esu pasiputinusi viršų, taip, aš esu pasiputinusi šiek tiek lūpas, nes tą irgi pasidariau, beje, juokinga, kad komentatoriai anksčiau pliekdavo mane ir sakydavo, kad aš esu kaimietė be viršutinės lūpos. Kai pasiputinau, dabar jie pliekia, kad aš esu kaimietė su baisiom paputlinom lūpom. Bet čia linkėjimai jiem. O iš tikrųjų, tai aš tiesiog pagalvojau, kad jo, gal būtų visai fainai šiek tiek pasiputlinti tą lūpytę. Ir, ir jo, ir, visa, ir tiesą sakant, va, ta paputlinta lūpa, jinai principe kažkokį kitą simetriją matyt suteikė, aš nežinau, kaip tai pavadinti. Ką pastebėjau, kai anksčiau tą projektuose tu šipsodavais, net dantenos šviesdavo jo. Ir tas ne tik davo, nes atrodo, tavo veidas gan toks ovalus, stiprus, griežtas, didelis, o lūpytės tokia
žinai. Taip, čia neįsižeis. O ne, dabar, tas man, ir tik šypsai, žinai, jau skaityk tų dantenų kažkiek taip. Priklauso, ant kiek tau jokinga, bet tu gražiai, žinai, dailiai, tie dantys taip. Prisidengia kažkiek ir tu tavo tikrai veido simetrija pakitus man, žinai, labai. Jo, o taip, bet sakau, turėkit minti, kad aš daugiau nieko nesidariau, nors aha. aš galėjau, beje, aš kai dariausi krūtinės operaciją, tuo metu mano ta klinika man siūlė, sakė, gal tu nori, nežinau, dar kažką pasitobulinti. Kabliukas. Ir aš šiaip turiu, žinok, bet aš įsidok nieko nesidariau, nors galėjau. Ja. Aš visą gyvenimą labai kompleksavau dėl ausų. Pavyzdžiui, aš dabar taip pasuimsiu ausis. Žiūrėk, matai, šiek tiek yra palėpas. Pas mane nėra va šito to tokio... Kad priglūdus. Kad priglūdus būtų. Ir, pavyzdžiui, kai mane mama vaikė... Tai matos biškį, da labiau. Ir kai vaikystė, man mama, pavyzdžiui, va, ten surišdavo kaspinai, žinai, va taip. Parodyk biškį kamerą, jei tau nebijau. Na, jei nebaisu. Tai va, tai aš labai pergyvendavau dėl tų savo ausų ir galvodavau, kad aš tokia atlipausi. Žinai, ir dar vaikai man būdavo ten, kad pasakyta. Bet kai aš jau turėjau galimybę ir šiaip iš esmės galėčiau, kad ir dabar, ta prasme, susitvarkyti, bet aš pagalvojau, ne, man visai fainai, man netrukdo. Ir plaukai geriau užsikabina. Ir plaukai geriau užsikabina. Tai va, tai aš daugiau nieko nesu pasidarius aparto. Taip, o po to, tai žinai, va, nežinau, tie patys plaukai, taip, tu dažai plaukus, keiti kažkokie atspalviai, okei, ten tu daugiau kažkaip, tai, žinai, ten 17 ar ten 19 metų aš ten nesitvarkiau antakių, man ten buvo vienodai švietė, kaip ten kokia ten ta jų forma. Irgi tie patys antakiai labai stipriai keičia žmogų, kai tu įgyji kažkokią formą jau. Padėt gal tau, susitais, va, papildomai. Sakė, aš šito daug nedažyti, tai aš dabar prisidirbau, išmaudžiau jį. O. Nu, bet tau bus lengviau. Ačiū. Aš. Ne. O je. Padarei klaidą? Tai nevalgyk viso. Spėk mane delną. Nieko tokio, spėk į delną. Nesijaudink. Tu dar turi pabaigt podcastą. Jeigu ką. Nedaug jums. Tikrai labai aštru? Pabandyk. O ne. Čia yra. Labai aštru? Šaudukas, ant pagaliuko. O, blemba. Čia matai plauk. Ar labai aštru pasakyti? Aštru, tu jau drebi. Nu, aštru beveik verkiu. Nu, bet nėra taip aštru, kaip tas čipsas visiems. Nu, gerai. Nu, ką žinau? Zin. Jeigu ką paskutinę galėsim nevadyti. Arba biškį pavyzdžiui. O, ne. Kažkiek. Čia jo lapenas, jei nori biškį numuš. O jo lapenas imbieras. Susisuko smegenai. Tai ką ten šnekėjai? Baltai. Jau beveik 200 tūkstančių. Atėjo diena. Kai išsiskirkas man ir tau. Špekulas. Pabėjau. Žinai, kas tau prasimuša pro akis, o man pro... Eina pro dantis. Atsikimą. Tau. Gerulė šitą, žinok. Jau buvo man kablys jau. Biškį praėjo, bet vėl dainuosiu. Kaip jau tiesi? Ruda pusė. Aš tai jau viskas va. Niekada. Špaklius geras, tai... Jo. Palauk. Aš išmaudžiau jį. Man sakė Tomas, kad ne. Bet čia kažkas. Čia geras. Palauk, aš dabar negaliu nustoti vietoj. Aš kaip ant kamulio. Nu, visai minkštas, o pat. Aš turiu kaip nors savo kūną nukreipti kitą linkę. Čia apie tą, ką aš nekėjau, kad reikėtų klausimus pabaigti ir tada valgyti. Taip. Ai, taip ar matosi, kad mano akise ašaros nėra? Apie ką mes ten šnekėjom, apie injekcijas, tai dar kažką nori pabaigti ar jau viskas? Manau, kad man putlėja nuo tavo, aš turiu sušių. Pipiriukas čia yra. Žodžiu, aš esu prigimtinai graži, tik tai sugebėjau tą grožį pabrėžti, va, tam tikrais niuansais, bet tie niuansai aš man atrodo papasakau. Ir labai pačiu laiku manau, kad tau, kai jau virš 30 susiemi, o nežinai, kaip paauglėja ir ten... O, jo, tai nes aš... tada kablys gal ir nežinai, ko dar nori. Tai aš apie ką ir kalbu, jeigu aš ten 30 pasididinau krūtinę, o po to sulik ten 30 mečių kažką dar kažką pasi... Tarkim, tas pačias lūpas pasikoregavau. Tai man atrodo, kad tai yra jau vis tiek, kai tu žinai, ką tu darai, kai tu jau jo. Žinai, kaip tu nori atrodyt. Ir man atrodo, kad aš niekur tikrai neperspadžiu. Nu, aišku, skonis, kaip ten sako, draugų neturi. Bet
Bet man atrodo, kad... Draugas? Šitas draugas. Aš bet šitas buvo apgaulė. Šitas apgaulė visiškai. Šitas šeštas buvo... Šeštas, jo, šeštas buvo apgaulė. Buvo saldus ir mes dar pasijuokėm, kad nieko nebuvo. Ho! Tyla prieš audrą. Nu ir paskutinis klausimas. Aš paskutinio klausimų laukiu, bet aš nelaukiu paskutinio šito. Kaip manai, mums reikia parsėti, ar tęsiam ir reikia dugno? Jaučiu, kaip būtų man kam nors įkišę tą... Oi, dabar parodžiau, kaip negražai. Mikrofoną norėjau sakyti, ne mikrofoną, o degantį fakelą į burną. Kažkas tokia yra. Nori degti toliau? Davai varom. Davai varom. O man jinai patinka. Varom. Man tu patinka. Paskutinis klausimas, tiesiog lengvai. Jei nenorėsi, galėsi neatsakyti, neverčiu. Taip pat kaip ir sušiu, valgyti neverčiu, čia tą atsakomybę. Ar grėsi kada nors greitų metų? Kas? Kas grėsi? Kas? Kas tu? Šeimos pagausėjimas. Ar kada nors ateityje, planuose? Pati šitą tai tikrai, oi, neatspėjau, šitą tai tikrai neatsakinėsiu klausimą. Nu, davai, važiu, kad esu. Ne, sąmonė. Ne, jokiuosi. Nu, ar vienas limitas? Ne, žinai, kas yra, turbūt, šiaip nėra planuose, bet galvoju, jeigu būtų, tai būtų, bet ne, nėra planuose. Aš galvoju, kad aš... Nežinau, žinau, kad sunku labai pasakyti dabar, tai tikrai nesu suplanavus, kad čia dabar jau norėčiau tapti antrą kartą mama. Kažkaip norisi dabar gal, žinai, kai juokiuosi tas tradicinis atsakymas, kad kai išlipi iš pampersų, tai norisi pagyventi gyvenimą. Tai dabar mano sūnus tokio amžiaus, kur yra viskas labai fainai ir norisi dabar jau, žinai, daugiau gal dėmesio ir savo skirti, nes vaikai, kad ir kaip bebūtų, vis tiek to leliukam to dėmesio reikia daug daugiau. Ir iš vis reikia su darbu sujungti. Taip. Jau degi ir ne? Ar taip savo? Jis neišsiduoda dabar. O tai aš užsidėjau. Užsidėjau. Nesumelavo. Žinok, man atrodo, po šitą čia toks irgi saldus. Jau. Bet mano šitą dar dega lūpas. Man irgi. Man žinai kas? Man... Tikiuosi, neišsileis lūpas po tavo štų. Nesu girdėjus. Man dažnai susimaišė dabar su šito, su šituo. After to how. Laisvės tolius. Be lūpų. Aš beje esu buvus be lūpų. Bėkit patikrint, ar neįsileido. Tu žinai, kas buvo man? Man buvo šiek tiek blogai suleidę. Vat, aš parodysiu šitas virtelės, man buvo prastai suleidę. Ir tada, tu įsivaizduoji, yra tokia procedūra, kad tau gali išleisti. Esu kitos, girdėjus. Bet tai yra žiauriai skausminga. Ir tada tau turi sugyti vėl tie audiniai. Ir tada tau per naują patvarko. Tai aš esu šitą praėjus kelią. Tai nelabai buvo malonu. Ne, dabar tai viskas tvarkoja. Jo, aš daugiau galvoju, kad tai tikrai nieko daryti ir nereikia. Ir aš... Mes abie atrodo, tikrai. Neperspaus, tai pala, dar pas tave permanentas padarytas, ne, kiek matau nuo karto. Bet tvarkoj ir gražiai, bet dar po kol kas neryškinti, leisk. Šitos moteris lūpom vis kalba tiesa. A, man tai irgi patinka, aš irgi myliu. Tai ar patiko podcastas? Labai patiko. Šiaip tai aš net, man taip laikas sprogo, kad... Man irgi. Geras, ne? Aš tolinių klausimų gal buvo per mažai? Gal. Davai dar vieną ekstra kokį. Davai, nori iš fanų? Nu, davai. Nu, davai iš fanų pasižiūrėjau. Vieną. Tiesiog atsidarau Instagramą, nes jie čia biškiai užspamino. Ir aš tiesiog dabar vieną iš kokių naujesnių, tiesiog ekstra. Aš labai atsiprašau visų žiūrovų, kurie išalkusiai strandžiai žiūrėjo į mus valgančias. Noriu pat... Jo, atsiprašai, bet esu, kad atsiprašau. Jo, tai aš atsiprašau ir šiaip labai skaniai pavalgiau. Ir tiesą sakant, jeigu reiktų išrinkti, kuris buvo blogiausias, tai buvo štai šis. Čia jau tikrai sutinku. Taip. Nes aš jau galvojau, kad ką čia dar sugalvojo, tai čia, žino, panašu jau į tą čipsą. Panašu, bet dar toli gražu ne taip. Dar čipsas dar daugiau? Nu, tai jo. Jets. Jo, ir jis ilgiau tęsės ir, nu, matai, tau čia pieno dar nieko neprireikė. Čia toks staigus, bet ir greit nuslūgo. Jo, jo. Ten laikas dar... kokią valandą. Nu, panašiai priklauso. Vesta tavęs klausė, nuo kada pradėjote kelti video į TikTok?
Į TikTok? Jo, tu šiaip jaunatviška labai ir kodėl tu atsiradai tam TikTok'e? Bet aš TikTok'e tai nelabai sakyčiau, kad aš tenai esu. Nu kaip čia? Kaip nesi tą baltą lelyje atsirado, aš pirmą įsiseivinau, padarėjau baltą lelyje su makijažu. Bet... Aš iš kart pagavau, aš jis man gerai paėjo. Aš beje buvo labai, kaip čia apsidžiaugiau, galvoju, kaip fainai. Nu, o man patiko, kad tu įkėlėjai, nes kitaip aš negaučiau to, negaučiau to soundo. Jo, bet šiaip tai aš galvoju, aš tam TikTok'e, šiaip TikTok'e dėl ko aš atsiradau, dėl to, kad aš kaip žurnalistė tenai ieškau žmonių, įdomių žmonių. Va, va. Pašnekovų, pavyzdžiui. Ir labai dažnai, va, nu, tarkim, tave aš lygiai taip pat pamačiau TikTok'e pirmiausia, man atrodo, kad pirmiausia turbūt TikTok'e. Aš nežinau, aš jau kuris laikas tave sako, aš tada tave pasiekiau, nes man patinka tavo keliamas turinys. Tai va, tai aš gal labiau dėl darbinių priežasčių susikūriau TikTok'o, o po to tiesiog karts nuo karto įkeliu, nu pavyzdžiui, aš išleidžiu kokią nors dainą, taip, padarau kokį mini klipuką ir tada kokį nors teaseriuką įmetu į TikTok'ą. Nu žodžiu, jeigu keliu Instagram'ą, Facebook'ą. Man patinka tie teaseriai ir daug kam patinka trumpai aiškiai. Jo, jo, tokios ir visiškai tada... trumpai, bet mano tikrai nėra interesas tenai kažkaip, tu visai, tikrai tenai labai labai, iš, jeigu iš visų šitų socialinių tinklų, jo, tai aš TikTok'e iš tikrųjų mažiausiai esu, gal daugiau ten praskrolinu, pažiūriu, kas šiaip gero vyksta, bet pati tenai turinio labai mažai keliu. Tai Instagram'e daugiausia būtų. Turbūt Instagram'as, jo, turbūt Instagram'as, Facebook'as tada ir tada jau turbūt TikTok'as. Tai va, tai va, o TikTok'as, sakau, labiau man yra toksai, ir aš šiaip mėgstu TikTok'ą dėl to, kad aš, kai neturiu ką veikti, aš tiesiog, čia žinai, kaip yra greitas žurnalų pravertimas. Tai aš tiesiog pasižiūrėjau, kas ką gero sukūrė, kas ką gero šneka, kas ką gero nusipirko, kas, nu žodžiu. Bet TikTok'as gerą algoritmą tą turi, kas įdomiausia, aktualiausia, iškart per 10 dantų valandai ir savo padarėjai, pamatėjai ten paskrolinai kelis kartus ir tai jau visas aktualiai, žinai. Jo, man tas irgi patinka, nes jei neturėčiau TikTok'o, aš iš vis nežinočiau, kas vyksta. Zabit, matai, tavo TikTok'as turbūt ir yra, ne? Pagrindinis man. Nu tai va, jo, tai va. Jo, tai kada tavo buvo pirmas įkeltas video, nuo kada pradėjo, nes tavęs vis tą klausė. O viešpatė, tu, aš palauk, įeisiu, pažiūrėsiu. Eikit pasižiūrėti, kada buvo pirmas video patys. Tuoj, palauk, aš net rimtai, bet žinok, pas mane, matai, kaip yra įdomiai, aš šiaip turbūt anksčiausiai susikūriau, nu, normalų Facebook'ą, bet, pavyzdžiui, kai atsirado Instagram'as, aš labai ilgai jį nieko nedariau, nekėliau, jo, ir šiaip labai keista. Tai o TikTok'as darbiniais reikalais ir kada? O dabar taip, o dabar TikTok'o pirmas įkeltas, dabar pasakysiu, kad, palauk, kur čia pažiūrėti, esu pensininkė, nežinau, kur čia pažiūrėti, kada jis įkeltas. Daug padėsi pensininkė. Tu. Va, šitas yra mano pirmas. Va, čia va, pačioj metą visada va. Nu. Arba aš irgi pensininkė. Aha. Ai, va, metą 2020 metai, ketvirtas mėnesis, 11 diena. Nu, tai va. Ką čia įkėlė? Galiu pažiūrėti. Kažkai nesąmonė. 406 laikai. O, nice. Jo, bet čia tokia nesąmonė. Aš žinai kaip darau, aš beje ir TikTok'oje aš taip labai atskirai nieko nekuriu. Aš jeigu įkeliu Instagram'ą, įkeliu į Facebook'ą, tada tai galvoju... Permetė. Jo, tai tada galvoju, įkelsiu, žinai, kažką ir į... TikTok'o, o šiaip tai va, dabar sakau, kadangi, ai, žinai kas, aš va tik tai vienintelį ką pastebėjau, beje, aš dabar tuoj dar pasakysiu. Jeigu ką bus TikTok'as ir pas mane jau sulaistų, jo, ir dab... pas tave ką nors. Super. Tai aš galvoju, tik tai man žinai, kas buvo labai įdomu, kaip vyksta TikTok'e tos peržiūros ir buvo žiauriai keista, kai va, ai, tai va, aš tada pirmą kartą įmečiau dainos vienos savo šitą ir jis dabar yra peržiūrėtas 234 tūkstančius kartų, kas irgi man buvo labai keista, galvoju, rimtai, va, čia tiek sužiūri, taip, tai ten daug sužiūri, tai paskaitos. Labai daug žmonių, nuo vaikų TikTok'e yra iki suaugusių, net senelių. Tai aš pasižadu būti aktyvesnė TikTok'e, nes man TikTok'as šiaip patinka. Tai džiaugiuosi, kad atkeliavai į mano podcastą ir tikiuosi, kad čia bus nepaskutinis kartas. Labai fainai buvo. Išgyvenai, viskas čiki. Jo, fainai, šiaip tai labai džiaugiuosi ir labai noriu, kad norėčiau, kad žiūrėtumėt ne tik šitą podcastą su manim, bet ir kitus, nes tiesą sakant, puiki esi. Tai vat ir aš labai džiaugiuosi, kad atsiranda vis naujų veidų, nes dažnai beje būna tarp komentatorių, ne, kurie sako vis tie patys veidai. Kažką naujesnė. Jo, tai man vis laikas smagu, kai jauni žmonės tokie veržlus kaip tu, tokie talentingi ir vat daro tokį fainą turinį. Ačiū labai už palaikymą, labai daug reiškia. Ačiū tau.